Labas, čia Gediminas Grinevičius, verslo treneris, kaip laikaisi. Ir šiandien noriu su tavimi pasidalinti viena priežastimi, kodėl galbūt tu neparduodi produkto ir neužregistruoji žmonių į komandą. Ir šitą klaidą labai dažnai matau žmonės darant. Taigi, jeigu žiūri šio video įrašą, padaryk man paslaugą, parašyk grotelės įrašas į komentarus. Jei esi naujas arba nauja, jeigu pirmą kartą žiūri vieną iš mano video, būčiau labai dėkingas, jeigu parašytum naujas arba naujai komentarus. Ir žinoma, jeigu gausi šio video naudos arba manai kažkam kitam šis video galėtų būti naudingas, būčiau nepaprastai dėkingas, jeigu pasidalintum šio video ir parašytum į komentarus pasidalinau. Arba gali tiesiog užtaginti, pažymėti savo draugus, komandos narius komentaruose žemiau, kad jie taip pat pamatytų šį video. Taigi, viena priežastis, kodėl tu neparduodi produkto ir neužregistruoji žmonių į komandą. Ir atsimenu, man atrodo, skaitant kažkokią pardavimų knygą ar vieną iš pardavimų mokymo klausantis, buvo pasakyta labai gera frazė. Suglumęs protas arba pasimetęs protas visada sako ne. Suglumęs arba pasimetęs protas visada sako ne. Reiškia, jeigu žmogus nelabai supranta, ką tu čia jam siūlai, ar kas čia bus, arba kaip čia tai vyks, tai dažnai jisai tau duos tada kažkokią tai formą to prieštaravimo. Sakys arba ne, ačiū, arba man reikia pagalvoti, arba aš turiu pasitarti su kažkuo, ar man reikia šiek tiek laiko, ar pasakysiu šiek tiek vėliau, ar panašiai. Nes tas žmogus ką bando padaryti, sulėtinti tą procesą, nes jisai pasimetęs, jisai nesusigaudo ir nenori priimti netinkamo sprendimo. Taip? Kaip tu sukuri šitą dalyką? Nes neaiškiai komunikuoji. Labai dažnai gaunu, pavyzdžiui, klausimus, ar asmeninę žinutę, ar ten po mano live transliacijomis iš tinklinio marketingo atstovų ir aš žiūriu į tą klausimą ir suprast negaliu, ko tas žmogus nori iš manęs. Suprast negaliu, ką pavilnių jisai čia klausia, ko. Taip, ant tiek sudėtingai parašyta arba neaiškiai, nerišliai, taip? Ir aš tada galvoju, jeigu tas žmogus tokiu būdu bendrauja su savo potencialiais klientais arba potencialiais komandos nariais, tai nenuostabu, kad tas žmogus nieko neužregistruoja į komandą. Nenuostabu, kad nieko neparduoda. Nes suprast neina, ką jisai čia rašo, taip? Tai turime būti labai kruopštus savo bendravime. Ypač su naujais žmonėmis, taip, kai bendrauji su nauju potencialiu klientu ar verslo partneriu. Nes jeigu tu jau ilgą laiką bendrauji su savo komandos nariu ar tenai su kitu žmogumi, tai jūs gal ir taip vienas kitą suprantate iš pusės žodžio ir jau jūs pripratę viens prie kito, tai kaip sakant, jeigu neaišku, tu parašysi, nesuprantu, ką tu čia klausi, kažką aiškiau parašyk man, žinai. Bet naujas žmogus, jisai to net neparašys dažnai. Jeigu tu, pavyzdžiui, bandai parduoti žmogui produktą ar bandai jį pakviesti į komandą ir tu kažką neaiškiai, nerišliai, nesuprantamai jam parašai, tai greičiausias variantas, kad tas žmogus sakys tiesiog, aš neturiu laiko čia tokiam nesąmonėm. Ir jisai ignoruos tave, jisai net netęs toliau pokalbio su tavimi. Taip? Tad turi užtikrinti, kad tavo komunikavimas, bendravimas su žmonėmis būtų labai aiškus, labai suprantamas, kuo paprastesnis. Taip? Jeigu tu rašai sakinius 5 km, pradėk juos trumpinti. Aiškiau, pam. Taip, ką tu čia nori pasakyti, ką tu čia siūlai, kas čia yra ir panašiai. Taip, kad žmogus suprastų, ką tu sakai. Nes jeigu aš 14 metų praleidęs tinklinio marketingo versle kartais nesuprantu jūsų klausimo, tai įsivaizduokite, kas vyksta su tuo žmogumi, kuris iš vis neužsiema tavo verslu ar panašiai. Taip, jisai gauna informaciją, kuri yra neaiškiai, nerišliai sudėliota, taip, kurią suprasti neina, kurią turi šifruoti, taip. Tai aš pasistengsiu dar iššifruoti tą klausimą žmogus ar panašiai. Bet tas žmogus, potencialus klientas ar verslo partneris, jisai negaiš savo energijos ir laiko ir dėmesio. Taip, sakys, čia suprasti neina, ką rašo tas žmogus. Ok, viso gero. Taip, ir viskas. Tad viena iš priežasčių, kodėl galbūt tu neparduodi produkto arba neužregistruoji žmonių, yra tai, kad tu nerišliai, neaiškiai su jais bendrauji. Šiek tiek įdėkite pastangų, kai jūs bendraujate su žmonėmis, ypač būtent messengerį žinutėmis, kad aiškiau perduotumėte informaciją. Taip, kad aiškiau suformuluotumėte klausimus savo ir teiginius, kad žmogui būtų lengviau tave suprasti. Tai va, toks patarimas šiandien. Tikiuosi, kad buvo naudinga. Jeigu norėtų mano asmeninės mentorystės, kviečiu tave į
Deimantinį klubą tai yra 12 mėnesių mentorystės programa, kur asmeniškai dirbu su lyderiais, susiskambiname asmeniškai, sprendžiame problemas, kūrėme sistemas, paaiškinu visokius techninius dalykus ir panašiai. Jeigu įdomu, norėtum sužinoti daugiau, spustelk nuorodą šio video aprašyme, ten rasi visą informaciją. Geros dienos ir iki greito. Čiau, čiau. Visą. Iki.